Sveiki! Paskutinį gegužės antradienį jūsų laukia žiupsnis psichologijos, žydintis Rimo Tumino sodas, knygų lentynos naujienos ir rekomenduojami skaitiniai vasarai. Taigi, leiskime į spalvingą kelionę po knygų pasaulį. Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla nuėjo ilgą 8 metus trukusią kelionę, kurios pabaigoje 30 tomų serija Lietuvių literatūros lobynas 20 amžius. Plačiau apie tai pokalbyje su Valentinu Sventicku. Buvom sudarę tokią visuomeninę redaktorių tarybą, kuri ilgokai ginčijosi, o kokiegi čia autoriai turėtų reprezentuoti 20 amžiaus lietuvių literatūrą, ir po tų ginčių buvo sudarytas sąrašas autorių. Toliau kasmet pasitardavom, o kokie konkretūs kūriniai turėtų būti. Toliau rūpinomės, kad aišku, kad ir sovietmečių buvo leisti klasikai, tie Vienuolis, ten ar Cvirka, ar dar kas nors, bet kad mes išleistume autentišką, tikrąją autorinę redakciją, nes tuo metu žalojama buvo ta mūsų klasika. Va, aprūpinom kiekvieną iš tų tomų tokiu trumpu įvadu, kuriame sakoma, o ką reiškia tas klasikas šiandien. Pačios tik tai būtiniausios redakcinės pastabos. Buvo jo toks aptarimas, pašnekėjimas apie šitą knygų ciklą rašytojų klube, tai ten kolegos ir ministras pirmininkas dėkodamas pavadino šitą knygų seriją nacionalinės tokios svarbos projektu, ir aš nesiginčyčiau. Leidykla Baltos Lankos perleido Pero Olafo Enkvisto romaną Asmens gydytojo viešnagė, kuriame atgyja 18 amžiaus Danijos karališkos šeimos gyvenimas su visomis intrigomis, problemomis ir sunkumais. Realiais faktais paremtame romane rasite intriguojantį pasakojimą apie psichiškai nesveiką Danijos karalių Kristijaną VII, jaunutę jo žmoną, anglų princesę Karoliną Matildą ir gydytoją bei švietėją Johaną Friedrichą Struenzę, kuris, tapęs karaliaus gydytoju, įgijo visišką valdovo pasitikėjimą ir neribotą valdžią, o kartu su ja aistra jaunai karalienei ir norą pakeisti valstybę. Už šį romaną autorius pelnė Augusto premiją. Sodai žydi ne tik už lango. Vieną pavakarę Vilniaus mažajame teatre pražydo Rimo Tumino sodas. Tad kviečiame pasivaikščioti ir pasigrožėti drauge. Kiekvienas žmogus turi sodą, kurį nešiojasi savyje, kurį augina ir puoselėja, dalinasi su kitais, o kai kurias gyvenimo akimirkas pasilieka tik sau. Kartais jį reikia išgenėti, persodinti, kad vėliau su nauja jėga ir energija galėtų žydėti, džiuginti ir stebinti šviežiomis formomis bei spalvomis. Aktorės Gražinos Baikštytės bandymas atskleisti talentingo režisieriaus Rimo Tumino asmenybę, jo kūrybos kelią knygoje Rimo Tumino sodas, buvo sėkmingas. Knygos pristatymas surinktas jaukioje bičiulių kompanijoje, mažajame teatre, dalyvaujant pačiam maestro. Sodas reikalingas tam, kas nuodėmingas. Ir sodini jį ne dėl grožio, o kad išpirkti savo gyvenimą. Kad jame nuodėmės, kokias bebūtų, ir žydėtų, sužydėtų. Čia yra šiek tiek nusikaltimo tame sode. Galbūt dėl to jis ir kartais ir serga, ir jį reikia ir išpjauti. Knygoje sudėti Gražinos Baikštytės pokalbiai su Rimo Tumino kolegomis, aktoriais, draugais iš Lietuvos ir Rusijos. Paties režisieriaus mintis apie teatrą, jo vaidmenį, gyvenimo vertybės. Kaip teigia literatūros kritikas Algimantas Bučys, autoriai pavyko iš skirtingų žmonių pasakojimų sukurti tokį įvairiaspalvį menininko paveikslą, kokio joks kritikas negalėtų pertikti. Skaitytojas gali išvysti du šio didžio menininko atspindžius skirtingose šalyse ir pasvarstyti, kodėl šie įvaizdžiai taip skiriasi. Šis leidinys Gražinos Baikštytės debiutas. Ne visi tikėjo, kad jai pavyks. Jos kaip rašytojos talentų patikėta tik pasirodžius knygai. Pirma knyga, reikia pirmą įrodyti, ir man tikrai dėl to buvo labai sunku. Aš žinojau, ką aš noriu padaryti, bet tas
Ne dėl to aš dariau, kad norėjau įrodyti. Aš tiesiog žinojau, ką aš noriu padaryti. Jaukime knygos pristatymo vakare nestigo kolega su artinančių prisiminimų, istorijų, negailėta šiltų žodžių autoriai, kuri nepaisydama aplinkinių abejonių, ryžosi nueiti šį ilgą kelią, kurio pabaigoje knyga apie vieną ryškiausių šiuolaikinio teatro režisierių Rimą Tuminą ir jo sodą. Knygos teatras aktoriai Reditai Dominaitytei neatsitiktinis. Svarbu vaidmenį moteris gyvenime užima knygos bei skaitimas. Plačiau apie tai mūsų rubrikoje komentaras. Kadangi turbūt Lietuvoje esu žinoma kaip spalvinga asmenybė, tai tiesiog dar kartelį norėčiau visus paskatinti arba sudominti, kas neskaitė, gal jaunimas tiesiog neskaitė, bet žymų autorių Markesą ir, aišku, 100 metų vienatvės. Tai tiesiog ta literatūra, kuri galbūt bent jau man, tai jinai iš tiesų labai vizuali, labai emocionali, labai spalvinga, ko iš tiesų trūksta Lietuvoje po tokios ilgos žiemos, kuo daugiau spalvų. Nieko žmogaus nedomina labiau nei jis pats, o psichologija kaip tik apie tai. Tad kviečiame pasiklausyti pokalbio su Edita Čekolienė, knygos Psichologijos žiupsnis ant kasdienybės autorė. Gerbiama Edita, kaip rinkotės temas ir ar buvo sunku nustatyti prioritetus? Temos visos buvo, jos jau buvo, nes mane ilgą laiką prašė išleisti straipsnius, kuriuos kažkada rašiau Lietuvos rytą. Tai buvo prieš 10 metų į sveikatos gidą, tai yra psichologiniai straipsniai, kurie susijęs su žmogaus sveikata, nes, pavyzdžiui, net jeigu mes blogai su kažkuo tai bendraujame, mums dėl to, mažiausiai nuo galvos skausmo būna, iki depresijos gali būti. Kažkada mane pagavo tokia silpnumo valandėliai šitos leidyklos Alma Litera direktorė ir paprašė ir tiesiog pasidaviau, bet paskui vėlgi galvojau, kaip tos straipsnius sudėstyti. Ir kada pradėjau žiūrėti, kokie tie straipsniai buvo, tokia įvairovė tų straipsnių, nuo laiko valdymo iki santykių su vaikais, su artimaisiais, su tolimaisiais, įvairiausi tokie straipsniai. Ir kažkada poilsiaudama tiesiog pamačiau, kad jie tiesiog yra daug apie tos pačius dalykus, pavyzdžiui, apie laiką, kokią įtaką jis mums turi, kaip jis kinta, kada mes išvažiuojam kitas juostas, kaip po kelionių ir taip toliau. Ir iš vis, tokios tiesiog susidėjo savaime tarsi. Ir tada kilo ir tokia idėja, tos knygos idėja, vat žiupsnelis visko buvo, apie viską. Tai nesakau, kad tai nerimta, bet tai buvo žiupsniai. Iš vienos temos, iš kitos temos, iš vienos psichologijos srities, iš kitos psichologinės srities ir tokios taikomosios psichologijos, kad paprastas žmogus, kuris galbūt niekada nieko bendro neturės su psichologija, tiesiog pasižiūrėtų ir sakytų, o, man irgi tai buvo. Daugumą temų palėtėte tik prabėgomis ir užčiuopėt pagrindinės taisyklės. Sakykit, prašau, ar ateityje ketinate labiau gilintis į tai? Jau ir yra tai padaryta. Tai yra padaryta, dabar eina išleidime yra jau kita knyga. Tai yra knyga moterims virš 40, kada tu esi protinga. Dar pakankamai graži, bet svarbiausiai turi išminties. Tai va ten jau bus giliau pasigilinta, nes bus labai tikslinis skaitytojas. Ar pritarėte psichologams teigiantiems, kad daugelis moterų problemų kyla dėl to, kad jos per daug galvoja? Aš manau, kad ne todėl, kad moteris daugiau galvoja. Moteris daugiau domisi psichologija todėl, kad jos linkusios prašyti arba ieškoti kažkokios tai paramos, ieškoti išsigelbėjimo sau, savo vyrams, savo vaikams, nes todėl atrodo, kad moteris daugiau domisi psichologija. Vyrai domisi, jiems labai reikalinga psichologija, bet ne kiekvienas sugeba įveikti tokį barjerą, kad negi dabar aš toks vat vyras, toks protingas ir staiga dabar eisiu pas psichologą arba pas psichologę. Vyram ambicijos galbūt neleidžia, nes vyrai turi pakovoti už save.
Bet kada reikia pačiam su savim kovoti, nu tada jau reikalingas specialistas. Savo knygoje laužote kai kuriuos stereotipus ir įsišaknijusius posakius. Ar lietuviams yra būdinga mąstyti klišėmis ir judėti iš inercijos? Ir tęsiant klausimą, ar nuo to laiko, kai jūs tik pradėjote darbuotis psichologijos srityje, įvyko kokių nors permainų? Ar galėčiau tai perfrazuoti, ar mes linkę daugiau prisitaikyti prie kitų, taip, ar mes esam tokie konformistiški? Tai aš manau, kad didžioji dauguma žmonių, aš nežinau, negaliu palyginti su lietuviais, nelietuviais, dar kažkuo, tai neturiu tiek daug patyrimo, bet turbūt sutiksit, kad originalų žmonės, jie visada iškelia galvą virš minios. Ir mes turim tokį sovietmečio palikimą, kad tada, kas iškeldavo galvą virš minios, tas gauna per tą galvą. Vat, kad ir taip, originalų žmonės, jie visada už savo originalumą nukenčia. Vat, todėl yra žmogui patogu galvoti taip kaip visi. Ir tame nėra nieko blogo, dėl to kai kurie žmonės išgyvena, dėl to kai kurie žmonės, tai prisitaikymas, galiausiai prisitaikyti prie savo artimųjų, mes turim kažkas tai taikytis, nes jeigu kiekvienas būsime originalas, tai nežinau, kas čia būtų. Bet manau, kad tai nėra daugiau negu kažkur kitur. O psichologai, nu ką, jie prasideda skieminių psichų, todėl gali galvoti ir galbūt truputį kitaip. Kokia nauja knyga savo gerbėjus ketinate pradžiuginti artimiausioje ateityje? Visų pirma, šitas žiupsnis iššaukė dar vieną žiupsnį, nes kai teko surinkinėti, pamačiau, kad labai daug turiu apie vaikus. Todėl čia apie vaikus labai mažai buvo ir nutariau, kad tai turėtų būti, ir jau aptarėme, kad tai turėtų būti knyga apie vaikų auginimą ir kartu tėvų augimą. Su tais vaikais, keitimasi. Tai vat kažkas tokio panašaus turėtų būti būtent per Alma Litera. O dabar išėjime jau yra kita knyga moterims, kuri vadinsis Flirtas su rudeniu, bet tai leidžia kita leidykla, Tyto Alba. Kas ieško internete atsiliepimų ir rekomendacijų apie knygas, matyt ne kartą yra užklydęs į tinklaraštininkės Sandros kuriamą dienoraštį Aš skaitau. Pasirodo, jo autorė šiemet jau yra perskaičiusi 46 knygas ir 5 iš jų rekomenduoja mūsų vasaros skaitiniams. Michailo Šiškino laiškų knyga tikrai yra gardus vasaros kasnelis. Kaip sako Sandra, jautrumo ir sentimentalumo persmelkta 2011 metų geriausia Rusijos knyga bus tikras desertas kiekvienam knygų gurmanui. Meistriškas autorių žodžių valdymas ir puikus Sigito Parulskio vertimas įtrauks nuo pat pirmojo puslapio. Juk mirtis tokia pat dovana, kaip ir meilė. Mėgstantiems aštrius pojūčius, nenugludintus jausmus, Sandra rekomenduoja perskaityti Elizabeth Haynes knygą Į tamsiausią kampą. Visą pasaulį savo įtaigumu sužavėjęs pirmasis autorės romanas privers kiekvieną krūpčioti bei išgyventi stiprius emocinius jausmus. Jei atostogas nuspręsite praleisti Lietuvoje, Justino Žilinsko įtempto siužeto nuotykių romanas KGB vaikai kaip tik jums. Knygos puslapį tirpte ištirps. Kaip ir ledai, karštą vasaros dieną. Kita Sandros rekomenduojama knyga Mary Ann Schaefer ir Anne Barrows Gernsio literatūros ir bulvių lupenų pyrago draugija. Tai laiškų forma parašyta knyga, kuri sužavės savo nuoširdžia bei jaukia istorija apie Gernsio salos gyventojus. O jei manote, kad bulvių lupenų pyragas tik skambus pavadinimas, apsilankykite šioje saloje ir vietiniai gyventojai ne tik pavaišins, bet ir pasidalys jo receptu. Viktorijos Hislop sala turi būti jūsų lagamine, jeigu planuojate vasarą vykti į Graikiją ar kitas pietų šalis. Jaudinanti šeimos saga sugraudins iki sielos gelmių, o aprašyti Kretos vaizdai privers šią salą įtraukti į lankytinų vietų sąrašą. Ačiū Sandrai už rekomendacijas. Kviečiame jūs dažniau užsukti į tinklaraštį Aš skaitau ir garantuojame, išsirinkti knygą vakarui bus labai paprasta. Šios savaitės knyga Titaniko lietuviai. Komentaruose parašykite, kas lemia jūsų apsisprendimą pasirinkti vienokią ar kitokią knygą. Jūsų pasvarstymų laukiame knygos per 5 TV Facebook paskyroje.
Pavasaris jau tiesia ranką vasarai, kuri savo spalvingumu ir nuotykiais bandys konkuruoti su knygų vaivorykštėmis. Ačiū uždėmesi ir iki pasimatymo. Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus biblioteka gegužės 29-ąją rengia malonų pašnekesį su rašytoja Kristina Sabaliauskaite. Kviečiame jaukiai praleisti laiką kartu diskutuojant apie kūrybą.